esu. Sveiki, jūsų dėmesio į laidą esu, kurioje žinomos Lietuvos moteris dalijasi savo patirtimi ir sėkmės istorijomis. Šiandien studijoje aš, žurnalistė Ugnė Senė, kalbinu draudimo bendrovės Aviva generalinė direktorė Asta Grabinskė. Asta, laba diena. Laba diena. Iš tiesų, pasižiūrėjus į jūsų biografiją ir jūsų karjerą, tai turbūt esate toks tikrai puikus pavyzdys karjeros moters, kuri lipo laiptais ir užlipo ir 2003 tapote, turbūt galiu sakyti, kad vienos didžiausių draudimo bendrovių užsienio kapitalo, ar ne, Lietuvoje generalinė direktorė. Ir nuo 2003 metų iki dabar užimate šias pareigas, tai, sakykime, tai jau viskas lubos? Na, gyvenime sunku pasakyti, kas kaip klostosi, bet iš tikrųjų man labai patinka mano dabartinis darbas ir tikrai yra gera, smagu vadovauti Avivai. Na, tikrai galiu džiaugtis ir didžiuotis, kad pavyko suburti šaunę gerą žmonių komandą ir mes išsilaikome Lietuvos finansų rinkoje tarp lyderių. Lipom, užlipom į tas vietas ir labai, labai nedaug jau mums trūksta, netgi iki pirmos vietos pavyko daugelį ir bankų aplenkti, tai tikrai smagu yra ko pasidžiaugti ir galiu pasakyti, kad niekada nebuvo nuobodu darbe, tai kažkaip tų minčių viskas ar ne viskas, net ir nelabai daug man kyla ir nelabai yra kada galvot. Bet iš tiesų esat turbūt girdėjusi terminą stiklo lubos, jis dažniausiai taikomas moterų karjerai, ar ne? Tai ar jums dar yra ko siekti aukščiau? Na, tai kai žmogui jau iš vis nėra ko siekti, tai turbūt tokia situacija sudėtinga, tada apie gyvenimo prasmę prasideda mintis ir taip toliau, tai dar tokia situacija neatėjo, manau, bet aišku, tos kaip stiklo lubas, tai tikrai verslo pasaulyje dažnai apie jas kalba, kai kalbama apie moteris. Tai manau, kad na, vis dėlto ne vienas tas stiklo lubas pavyko pramušti ir tuo galiu džiaugtis ir aišku savo pavyzdžių paskatinti kitas moteris, o tų galimybių toliau siekti galbūt gali galvoti ir apie tarptautinę karjerą, bet čia jau aišku turi priimti ir asmeninius sprendimus gyvenime. Na ir tiesą sakant, jau kažkuriam lygi galbūt ir ne tiek ten asmenybės ar vyro ar moters gali būti klausimas, bet netgi ir Lietuvos kaip mažos šalies yra klausimas, kiek pavyzdžiui, kad ir vadovavimo patirtis Lietuvoje yra naudinga ir svarbi tarptautinėje erdvėje. Čia jau truputėlį kiti dalykai įsijungia. Bet aš klausau jūsų ir girdžiu tokį dalyką, kad vis tik tai reikia daryti kažkokius asmeninius sprendimus, ieškoti kažkokių kompromisų. Aš abejoju, ar vyras, būdamas jūsų vietoje, kalbėtų dabar tokius dalykus. Gal ir yra tame tiesos, na, bet mes žinom, bet galbūt ne tik moterims ir vyrams juk būdinga, kad mes turim savo tą asmeninį gyvenimą, savo dvasinį pasaulį ir aišku, taip pat mes turim karjerą, savo socialinę gyvenimo pusę, savo saviraišką kaip profesionalai, kaip asmenybės kažką kuriančios, darančios, siekiančios, tai abi tas pusės reikia suderinti. Aišku, galbūt moterims sutinku, kad labiau būdinga vis dėlto tai pirmąjį vidinį savo pusę ir pilnatvėjai skirti daugiau dėmesio. O Asta, sakykit, kaip jūsų apskritai aplinka, ta, kurioje esate, in labiau vyriška ar labiau moteriška? Ar ten vis tik tai yra ta lyčių lygybė išsaugota? Na, įvairiai turbūt, bet jeigu kalbant apie darbinę aplinką, tai kažkaip mūsų kolektyvas susiformavo labiau moteriškas vis dėlto. Grinai jūsų bendrovė, bet o kai jau bendraujate savo direktorių lygmenyje? Taip, po direktorių tarptautiniai įmoniai, tai tikrai labiau vyriškas. Vis dar kaip ir tarptautinėse bendrovėse didelėse, taip sakykime, yra Avivoje, yra kalbama ir diskutuojama, kaip paskatinti moterį siekti didesnės karjeros, kaip padėti moterims daryti karjerą, skaičiuojama vyrų, moterų santykis valdybas. Tai yra daroma, nes tokia dabar yra kryptis visų pažangių bendrovių tarptautiniame lygmenyje. Jūs matot tame privalumų pliusų?
Na, ko gero, tai vis dėlto yra gerai, nes gal neveltui atsirado diskusijos apie tai ir neveltui na, visuotinai pripažinta, kad reikia moteris paskatinti, reikia joms padėti, nes vis dėlto galbūt vakarų pasaulyje dar labiau reikia, nes ten tikrai tos tradicijos senesnės, stipresnės ir tie džentelmenų klubai iš senų laikų susiformavę, kur, na, oficialiai, neoficialiai, pripažink, nepripažink, bet yra tokia vyro palaikymas, parama, vyrų, juk moteris ten ir futbolo, ir beisbolo nežaidžia, ir medžioklės dažniausiai nevažiuoja, ir kažkaip tai, tie interesai kartais išsiskiria, ir tikrai atsiliepia ir karjerai, tarp kitko girdėjau vieną įdomią diskusiją, teko dalyvauti susibūrime Briuselyje šiemet na moterų, kurios daug pasiekia arba Europos struktūrose, arba versle. Tokia buvo diskusija, vakarienė ir iš vieno didelio tarptautinio banko moteris vadovė pasakė, kad mes netgi turėjome prieiti iki to, kad na, visi tualetai mūsų įstaigoje yra bendri, nėra vyrų moterų atskirų tualetų, nes netgi paaiškėjo, kad kartais vyrų tualetuose priimami sprendimai dėl verslo, dėl karjeros ir kad tai sudaro nelygias sąlygas, tai galbūt skamba juokingai, bet net iki tokių dalykų didelėse tarptautinėse bendrovėse. Na, pas jūs, kaip suprantu, to nėra dar kokias, ar ne? Ir dabar esame, mes darome trumputę pauzę, po kurios vėl sugrįšime prie mūsų pokalbio. Esu. Tęsėme pokalbį su draudimo bendrovės Aviva generalinė direktorė Asta Grabinskė ir prieš tai juokavom apie jau, sakykime, šiokius tokius perlenkimus lyčių lygybės srityje, bet vis tik tai man rūpi, Asta, ar teko jums paukoti kažką tokio asmeniško tai savo karjerai? Na, turbūt negalėčiau tai pasakyti, nes gyveni, eini, prieki, atlieki savo darbus, stengiasi viską padaryti kaip įmanoma gerai ir aišku, kad galbūt ne visada yra lengva, ne visada paprasta suderinti asmeninio gyvenimo, motinystės, partnerystės, šeimos gerai, gyvenimo paklausi reikalų su karjera, bet jie Asta, paklausi dar kitaip. Sakykit, ar lengva karjeros moteriai turėti šeimą ir ją suprantantį vyrą? Na, čia vėl turbūt to vienareikšmio atsakymo nebus, nei juoda, nei balta. Aišku, kad iš vienos pusės taip yra vyrų, puikių, gerų vyrų, kurie supranta ir palaiko žmonas ir kuo toliau, tuo daugiau, man atrodo, ir pas mus bendrovėje žiūriu, kiek vyrų jau ir tėvystės atostogas išeina ir su vaikų sergančių namie pasilieka, taip kad nėra visiškai tai blogai, bet aišku, yra nemažai ir tokių vyrų, kurie nelabai toleruoja aktyvę, dirbančią moterį, o dar neduok dievę, jeigu uždirbančią daugiau, nes taip, taip, būtent šitas sritis, ko gero, yra skaudžiausia vyriškam, o vyriškai savigarbai. Taip, ir pavyzdžiui, pas mus bendrovė 80% moteris, ir ypač tarp mūsų finansų konsultantų, tai tikrai kažkaip dar Vilniuje galbūt mažiau mes jaučiam, bet rajonuose, taip jeigu pasakyti provincijoje, tai tikrai moteris susiduria su didžiule problema. Jos net kartais negali vyrui pasakyti, kiek jos uždirba, jeigu jom tikrai pradeda eitis veikla, jos kaip ir savo verslą sukuria, sudarinėja sutartis, puikiai sekasi, tai net iki tokių kuriozų, kad moteris įsigijusi automobilį laiko jį už dviejų namų, nes nelabai gali pasakyti, nes na, tiesiog abejoja, kaip sureaguos vyras, jeigu sužinos, kad štai jau užsidirba automobiliu, jo pėsčiom pas klientus keliauti sudėtinga. Tokios situacijos, tai tiesiog gėdingai iliustruoja esamą situaciją ir čia reikia kažką daryti, tai kaip paskatinti tas moteris siekti karjeros, koks, sakykime, jūsų buvo tas nuoseklus kelias, iš tikrųjų turbūt visų pirma reikia labai gerai mokytis? Manau, kad taip. Gerai mokytis, na ir aišku, reikia daug dirbti, reikia daug įdėti savęs, negailėti, balansuoti, siekti turbūt nuo pirmųjų žingsnių, kažkaip atrodo, lyg ir dabar pažiūrėt, gal lyg ir savaime klostėsi tą karjerą, bet kartais pagalvoju, na, turbūt kažkaip tai ir taip nuosekliai, ką galėjai, tą idėjai save, na, pavyzdžiui, mano dukra gimė labai anksti, aš dar buvau studentė ir taip
labai tą vaikutį mylėjau ir labai norėjau būti kartu. Ir aišku, buvo pati nepriklausomybės pradžia ir buvo tos nuostatos, kad moteris turi būti namuose su vaiku. Ir aš buvau namuose iki 3 metų su vaiku ir nedirbau. Ir po tokios pertraukos? Bet tokiam jaunam žmogui, kad ir moteriai ir vyrui turbūt bet kuriam, kaip pats tas amžius noris eiti daryti, versti kalnus, to labiau, kad čia viskas keičiasi aplinkui, tu užsidarai namie su vaiku. Na, bet vis tiek kažkokias nuostatas, tokias nuojautas turėjau, kad labai svarbu ta anglų kalba. Na, turbūt reikia vairuoti, tai kažkaip tai iš karto vakarais bėgdavau tai vairavimo kursus, tai anglų kalbos kursus, užmigdžius dukrą, sėdėdavau pratimus, darydavau kasetės, įsidėjusi magnetofoną, kaip atsimenu, kaip tą kalbą išmokti, ištobulinti. Na, tai kažkaip tas buvo noras neatsilikti, nepasiduoti ir paskui pradėjus dirbti vėl labai buvo daug tuo metu tokių iš vakarų konsultantų, visokių patarėjų atvykę ir jie visi tokie protingi, tokie atrodė dideli, kaip kokie dievai nusileidę. Ir kažkokia man gimė viduje ambicija, na, kodėl mes turim jūstis taip į juos su tokiu žiūrėti didelę pagarbą ir juk, kai pabendrauji daugiau pajauti, kad iš tikrųjų ir mes kaip žmonės, kaip specialistai galim realiai padaryti, pasiekti tiek pat, galbūt neturim to išsilavinimo, neturim gal tiek žinių, mes iš kitos sistemos ir kad tos kompleksus reikia įveikti. Ir kažkokia viduje atsirado ambicija, aš turiu būti tokia pati kaip jie. Ir tada vat kilo tas noras ir išvažiavau studijuoti magistrantūras į Angliją ir padirbėti su tais konsultantais, teko grįžus ir va taip kažkaip tai pamažu dabar galvoju, kad ko gero tą savo tokią ambiciją, svajonę. Na, iš tikrųjų, turbūt ta, tokia turėjot programą, kurios nuosekliai kažkaip žingsnis gal, po žingsnis. Gal nebuvo tokia sąmoninga, bet toks vidui, kaip pajauti, kad na, mes nesam Lietuvoje čia prastesni žmonės, kodėl pačius tos tokius intelektualiausius darbus atvykę tie žmonės daro labai gerai, mes galim iš jų pasimokyti, bet vidui tai pabendrauju, pajauti, o mes irgi galim tiek pat suprasti ir suvokti, tik reikia daryt, nepasiduot. Taip. Ar savo dukrai įskiepijot visą tai, ką dabar man sakėte? Na, tikiuosi, kad taip. Ir kažkaip man labai smagu, kad ieško savo kelio. Mano dukra labai savarankiškai ir pati ir važiavo, na, mokytis užsienyje ir paskui metus paėmė tokią kaip ir pertrauką, pakeliavo, padirbėjo tiesiog restorane Kanadoje, Vancouver'e ir dabar išbandė visus kelius, ne vieną šalį ir dabar apsisprendė, kad vis dėlto toliau nori gyventi, dirbti, mokytis Lietuvoje, tai grįžo, studijuoja magistrantūrą, susirado darbą, pati dirba, tai kažkokios, na, tiesiog tokio labai postumio, kad reiktų eiti ieškoti, kaip čia tam vaikui padėti, kur jį taisyti, tai ačiū Dievui, neteko, nereikėjo gyvenime, tai labai tikiuosi, kad sieks pati. Na, o kad jūs pati, ar turėjot kažkokį savo autoritetą, kuris, sakykime, dabar iš tikrųjų madinga turėti tą autoritetą ir sakyti, kad aš juos seku, bet iš tikrųjų kartais žmonėms tas nuoširdžiai gaunasi, gal ir jūs tokį turite ar turėjote? Na, turbūt skirtinguose gyvenimo etapuose, aišku, turi tam tikrą autoritetą, vienas iš didelių autoritetų buvo mūsų dabartinė prezidentė Dalia Grybauskaitė, teko dirbti jos komandoje finansų ministerijoje ir tikrai galiu pasakyti, kad labai daug iš jos išmokau lyderystėje ir, na, kaip turi jaustis vadovas, sakykime, žmogus viešajame gyvenime, tai iš tiesų didžiulė mokykla, kurią teko praeiti ir gali tik padėkoti, gal čia kažkuria prasme jau ir gyvenimui, likimui, kad teko tikrai sutikti įdomių žmonių, žmonių pasiekusių žmonių, tikrų lyderių, iš kurių kažko gauni, pasimokai, galų galia darbas tarptautinėje bendrovėje, tu stebi tą aplinką, kuri yra, na, pakankamai kitokia, negu mes buvome įpratę čia dar tais senais tarybiniais laikais ir bendravimas, ir savęs ugdymas, ir tas pripažinimas, kad kiekvienas iš mūsų tikrai nesam absoliuti tobulybė ir turime ir tų tobulintinų vietų, ir turime aukti kaip asmenybės, kaip vadovai, kaip specialistai, tai taip visą gyvenimą ir stengiamės tobulintis. Na, ir jeigu apibendrintume dabar jau mūsų pokalbį, Asta, sakykit, koks turėtų būti lyderis? Na, lyderis toks, kad jis nebijotų prisimti gyvenime atsakomybės. Už save, jeigu jis vadovauja žmonėms, už savo komandą, visų pirma, turi jaustis atsakingas. Jeigu to rūpi, jeigu tu nori padaryti kiek įmanoma geriau, tai tu ir esi lyderis. Ir aišku, mylėti žmonės, kurie aplink tave. Ir siekti tikriausiai savo tikslą.
Na taip, be abejo, taip, aišku, kad darbštus, atsakingas, einantis į priekį. Ačiū labai, Asta. Tai buvo draudimo bendrovės Aviva generalinė direktorė Asta Grabinskė. Dėkui jai už įdomų pokalbį. Jūs klausėtės laidos Esu, kurią kuria Moterų informacijos centras, įgyvendindamas projektą Lyčių lygybė pelninga investicija. Projektą finansuoja Europos Sąjungos socialinis fondas.